Mirus ilgamečiam Seimo nariui, Druskininkų garbės piliečiui, profesoriui Justinui Karosui, Druskininkų savivaldybės vadovai nusprendė pagerbti šviesų jo atminimą ir įteikti Velionio šeimai knygą, kurioje įvairių įstaigų kolektyvai, pavieniai druskininkiečiai rašo savo prisiminimus apie į amžino poilsio vietą iškeliavusį Justiną Karosą ir pareiškė užuojautą jo šeimai. Druskininkai neteko Seimo nario, labai gerai atstovavusio mūsų miestui Seime ir ko gero daugiausiai teko bendrauti merui ir jums. Tai koksgi profesorius išliks jūsų atminty ir koks jisai buvo ir kaip kolega, patarėjas turbūt bendramintis. Be galo nuoširdus, rūpestingas, jautrus į kiekvieną prašymą. Aš visada stebėjus jų atmintim, nes tų kreipimosi prašymų būna didesnių ir mažų. Ir įsiminti kiekvieną ir tiesiog rasti laiko apie tai pagalvoti ir vėliau būtinai atskambinti, būtinai atsakyti, būtinai susitikti. Iš tiesų labai šviesus žmogus, labai šviesus prisiminimai. Druskininkai neteko nepaprastai didelio mūsų globėjo, patarėjo, bičiulio. Ir iš tiesų mes visi tai labai išgyvename, nes nėra taip paprasta, turbūt ilgą laiką bus tuštuma, kad kol atsirastų kitas toks žmogus, kaip mes dabar visi skaitome, tai iš nieko niekas neatsiranda. Jo politinė patirtis verta ypatingos pagarbos kiekvieno Lietuvos žmogaus, jo išmintis, išprusimas, jo gebėjimas bendrauti, surasti kompromisinę išeitį, jo toleranciją, pastebėti ne tik savivaldybės mūsų mastų, bet visoj valstybei. Ir mums didelė garbė buvo bendrauti, pažinti ir dabar atminti didį žmogų, kuris dėja mus paliko. Visų pirma, tai profesorius buvo politikas iš didžiosios raidės. Dabar tokių padarių žmonių politikoje nedažnai sutiksi. Visumoje atminty liks šiltas rankos paspaudimas, betarpiškas pašnekesys. Taip pat liks geri jo nuveikti darbai. Kadangi aš dirbu ligoninėje, tai žinau, kad pastaruoju metu šalies medicininėme žemėlapyje nebuvo surasta geros vietos mūsų gydymo įstaigoje ir daug tokių praktinių smulkių dalykų profesorius padėjo išspręsti savo pažintim, savo ryšiais, galų galę savo išmintingų patarimų ir iš tiesų tai, kad mes turime šiuo metu ligoninę, kokia jinai yra, yra didelis profesoriaus nuopelnas. Asmeniškai jis buvo paprastas, sąžiningas, garbingas, atsakingas žmogus. Neatrodė, kad šnekės su Seimo nariu, su komiteto pirmininku, su tuo, kuris matė daug galingųjų pasaulio, su kuriais dar bendravo. Toks jis ir liks mintį. Be abejo, jis išliks kaip žmogus įrodytas, labai, labai taktiškas. Jis labai mielas su juo bendraut. Ir tikrai jis, kiekvienam turbūt druskininkiečiui yra labai brangus žmogus dėl to, kad jis be galo daug padėjo mūsų miestui. Ir mano pacientai ateina visi, šneka apie jį ir visi tik geruoju prisimena. Nors atrodo, visai liktai nebendravo su jais, bet prisimena iš renginių, kuris visada labai aktyviai ir nuoširdžiai dalyvaudavo. Labai turėjo gerą humoro gyslelę visą laiką. Su jumoru pradėdavo ir baigdavo savo kalbas. Nu, tai tikrai iškili ir neįlinė asmenybė. Dzūkijos krašto žmonės įvertino, gerbė ir mylėjo šį politiką už jo darbštumą, atidumą, sprendžiant vietinių žmonių problemas.
Profesorius Justinas Karosas visą gyvenimą jautė didelį atsakomybę už savo darbus, savo kraštą, jo žmonės. Toks ir išliks mūsų širdyse ir atmintyje. Teko asmeniškai bendrauti, jisai dalyvavo mūsų bibliotekos atidarymo iškilmėse ir profesorius buvo labai paprastas, žmogus nuoširdus, su jumoru. Padovanojo bibliotekai nemažai knygų. Pricielių kaimų žmonės visą laiką su nekantru laukdavo jo atvykimo, nes kiekvienas atvykimas, pabendravimas, šiltas pabuvimas tiesiog netgi artino mūsų bendruomenę. Aš galėčiau sakyti, kad profesorius buvo kaip ir tas jungiklis mūsų visų, sutelkėjas. Tai žinoma, šiandien gaila, kad tik prisiminant mes galim taip kalbėti ir nesidžiaugti dar tais darbais, kurie būtų buvę atlikti, tačiau vis tiek už tuos darbus atliktus tiek gyvenvietės žmonių taip susisiekimo su miestu pagerinimą, nes kelias buvo išasfaltuotas iš tikrųjų didelių pastangų dėka, taip pat židinys įrengtas ir mero, ir profesoriaus pastangomis kaimo bendruomenės visalaikio salėje. Na ir šiaip, apsilankimas dažnas, kaip minėjau, buvo išties labai mums reikalingas ir svarbus. Na, išties profesorius galėtų būti pavyzdžiu daugeliu politikų bendravimo, kaip reikia bendrauti, kaip reikia priimti vienokius ar kitokius sprendimus, kartais gudrius sprendimus, tačiau išties iš jo galima daug ko mokytis ir dar ilgai. Visi, kas nori pasirašyti specialioje užuojautų knygoje, laukiami viešosios bibliotekos pagrindinėme hole. Druskininkų garbės pilietis, ilgametis Seimo narys, anapilin išėjo trečiadienį birželio 6-ąją. Laidotuvės birželio 9-ąją dieną 12 valandą Vilniaus Antakalnio kapinėse.